Sveikotis. Sveikas, gyvas. Nesušali? Ne, normaliai. Šiandieną pradėsim nuo kito galo sukti, jeigu tu nieko prieš. Pičiukai, vasarojus. Ką tu darydavai vasarojui? Ar ratą purkždavai? Jo, pavasarinės pikdžiolės visą spręsdavo, diskiltės ypač. Arato 150 gramų litre ir, aišku, lipnė medžiaga. O šaknelis visi žiūrėjau, jau yra šiekas visai. Ko sėklas apdoroja? Ja, koks klausimas, kinta pliusas, koks, ko daugiau tomas. Kas yra patikima ir efektyvu, tai jau nesulinkęs keisis. O pavyzdžiui, ką tu galvoji apie augimo reguliatorius pasavė? Galvoju gal pabandyti medekstopą supurkšti. Reikia žiūrėti, koks tankumas. Jeigu bus tanku, eisi į aukštį. Jeigu nebus tanku, vat reiktų pagalvoti, ar verta naudoti, nes mes nu, galim per daug ir užstabdyti. Sunkiausia būna galbūt ankstyvą pavasarį arba po sėjos, kaip yra netolygus dar sudygimas. Lyg augalų ant žemės tu ir matai, bet tu supranti, kad nebus gero vidurkio. Dar vienas dalykas, galbūt klaidos yra vėlai sezoną, kada jau daroma tiesiogiai žala nebelapam, bet pačiam derliui tu literaliai atiminėjai iš tavęs pinigus. Kartais užmirštame siekti tiesiog rinkos aktualijas, kas darosi pasaulio su grūdais, nes grūdų kainos jos labai stipriai koreliuoja su gamtinėmis sąlygomis, kaip ir šiais metais. Dabartinė grūdų kaina ir azotinių trašų kaina yra gerame santykyje, tai tik tai va, reikia susirinkti visą derlių. Tinkamai viską padaryti iki galo. Varom, pažiūrėsim tavo žeminis kviečius. Nu, parodysi po sniegu išlikus. Bandom, nori pasidžiaugti, ne? Nu, varom. Draugo nelaimė. Tu nori pasakyti, čia tas pats laukas, kurį filmavai man? Jo, tada kaip skambinai, tai aš jame stovėjau iš kitos vietos, bet jis buvo visas sugulęs. Bet šiai dienai atrodo visai gražiai. Nesupyk, bet išrausiu. Trauk, pasižiūrim, kas šiai dienai darosi čia. Mano tas būdas biški kantrybės reikia, aišku, nagų nesikarpyt, vėliavinis lapas dar belendas. Tai ką, vėliava lenda? Nu, vėliava. A tu vėliavai apsaugo kokią galvoji? Taip, planuose ir sandėlį revitreksas. Oro sąlygos ir viso sąlygos, kurios yra čia šiai dienai, manau, yra labai puikios septuriozės plitimai. Tai dabar pirmas purškimas padarytas Balaflex pakas. Augimo reguliatorius nutirpus sniegui buvo Medax Maxas 0,6 kg. Ir dar vienas dalykas, kad augimo reguliatorių noriu Tomai dar vieną naudoti. Galvoju tarpalą, nes esu matęs, kad vėlai panaudoti paprastesni augimo reguliatoriai, jie gali pritrumpinti varpą, o tarpalo šiuo atveju mes puikiai žinom, kai jis to nedaro, jis kaip tik mes jį naudojam vėliau, kada augalas jau yra didesnis. Tai. Šito klausimu pilnai pritariu vis dėlto etafonos, ne? Esantis tarpalė, mum pastoris sienelės. Nu, švarus lapai, neturiu iš tikrųjų ką pasakyti dėl ligų plitimų, bet aš matau, kad tu į lauką atvežiai iš kitos pusės ir aš manau, kad... Sakai, slėpi ką nors? Manau, kad slėpi, to jau pasikelsim droną. Tarp kitko, mes jį pasiėmėjom už agro malas taškus. Simtai? Jo. Matau, tu nesiskutė šiandien. Laikyk. Gerai, nenutarkok man kviečių, paskutinį suvėsi. Matosi tavo... Matosi nesutrešimą? Pirmo trešimo jo pašviesėjimai, matai? Nu, nežinau, Žygimantai. Aš maniau, kad tobuliau atrodo, bet iš viršaus biški kitokie vaizdai. Atvežiai į gražiausią, tamsiausią kampą. Ant žemės vaizdas geresnis negu dangoje, ne? Jo, ypač greitai važiuoja. Pro mašinos langą, jeigu greit važiuoja, labai puikiai.
keletą savaičių atgal iškrito didelis sniego kiekis, dar tuo labiau šlapis, jis yra sunkus, va kviečiai paėmė ir sugulė. Kodėl jie sugulė? Pirmas dalykas, kad jie buvo dideli, kitas dalykas, kad augimo reguliatorius nebuvo dar panaudotas iki to laiko, tie šiaudai buvo liauni. Aišku, jie šiai dienai atsistojo, gavo augimo reguliatoriaus didelę normą. Matysis galbūt šiek tiek toksai paliktas sniego stresas, yra vietom tokie lapai miški galiukai padžiūvę, bet manau, suvaldyta situacija po kol kas. Einam pasižiūrėti, kaip atrodo mūsų žirniai ir mėžiai. Kaip minėjau, kad turiu pikdžiulių bedykstančių ir va, kur jų buvo, matai kiek, kas darosi. Tiesiog va, dar po to lietuvus lenda, tiesiog daug labai pikdžiulių. Jau keletą metų aš irgi kormą naudoju ir man jisai patinka, daug gerų atsiliepimų ir pa žmonės, tai pasižiūrim, ar gumbelinių bakterijų yra jau. Yra. Azotą kaupia. Labai gražiai. Žyga, žvėrių turi, ne? Tarp miškų laukai, tai čia jau pilna. Gerai, gerai. Matau, elniukai vizituoja. Tegu pagraužia tau to žirniukus, pažiūrėsim, kiek to čia jų birs. Ūkininko paveikslas visuomenį, manau, jisai kūrėsi. Ta visa švietėjiška veikla, kad ūkininkai kaip sąjungos vienėsi, kad stiprėjo visos tos apraiškos, kad apsijungia. Aš manau, kad tai yra labai geras pozityvas. Mes su gamta esam labai stipriai susiję ir norim tikrai žiūrėti pozityviai ir ilgalaikę perspektyvą į visą šitą dalyką. Į myžių lauką važiuojam gilyn, iš kitos pusės noriu nuvežti. Pats gražiausias mūsų turimas laukas, būtent gamta labai atrodo gražiai. Tėvukas gimedžioja, maniškis, tai turi, jo bakštelis stovi irgi lauko gale. Ar važiuos tėvukas į Agroviziją? Taip, važiuoju. Vis tiek, manau, tavo tėvukas irgi turi dar ne visus taškus išleidęs Agromailsuose, tai kaip tik eina Agrovizijos bilietus nusipirkti. A, už Agromailsų taškus? Taip. O, tai labai super, reikės pasakyti, kad nusipirkti. Labai man patinka va, tas visas vaizdas, kaip žemės ūkis būtent sugyvena kartu su gamta. Nu, gražus tavo vasariniai mėžiai. Aš iš savo praktikos žinau, kad vasariniuose mėžiuose bent jau pas mane asmeniškai būdavo daug tinkliškosios dryžlygės. Anksti? Anksti. Einam pažiūrėsim, ar pas tavį irgi rasim, nerasim. Randi ką nors? Nu, žinok, kad da, kiek vat žiūriu, nėra jokios pradžios. Tai, Tomai, tu čia tos pradžios ir negali rasti net ir norėdamas, kadangi šią kintą pliusą kartu su sistyvo panaudoju. Kai reikės saugoti lapus, planuoju panaudoti sireksą, kas puikiai irgi mėžiai susitvarka, tai mėžiais esu labai patenkintas. Gražu. Einam dar pasižiūrim tėvo darytas medžiotojų bokštelis. YouTube žiūri? Žiūri. Žinai, kad turim BASFO YouTube kanalą? Turim. Prenumeruokit mūsų YouTube kanalą. Tame kanale rasite naujienas iš laukų ir naujausias mūsų serijas. Taigi, aš praeitą naktį nusipurškiau savo rapsus. Tu šią naktį, matau, pradedi purkšti. Panaudosiu revydą, 1 litrą, niekur netaupysiu, didelę normą ir apsaugusiu visą šitą potencialą. Na ir gal kokią toną ir daugiau už tave kulsiu. Nu, pažiūrėsim. Ant kviečių gal galėsi kažką parodyti, rapsuose tu man. Kombainas viską parodys. Tomai, man svarbiausia, kad ne kombainas rodytų, o rodas būtų pilnas. Ir kitą kartą susitinkam pas tave ir pažiūrim, kaip tau sekasi saugoti žeminius javus ir vasarojų nuo ligų ir nuo pikdžiulių. Susitiksim. Na.